Užupiangelas. Užupiangelo istorija neatsiejama nuo pastarojo rajono istorijos. Ilgą laiką Užupis buvo niuri ir anaip tol neprestižinė vieta. Tačiau prasidėjus permainams, čia pradėjo keltis naujakuriai, pradėti remontuoti namų fasadai. Iniciatyvus naujakuris būrė ryškus bendruomenės narys, dailininkas, karikatūristas, režisierius, animatorius Zenonas Šteinys. Tačiau Zenonui Šteiniui mirus, bendruomenė nusprendė pastatyti jam paminklą. Tačiau svarstant įvairius variantus, užupietis Romas Vilčiauskas pasiūlė angelo idėją. Tačiau Romas Vilčiauskas sutarti datą angelą pagaminti nespėjo. Skulptūros atidengimo ceremonija pristatė kiaušinį, iš kurio neva netrukus išsiris užupio angelas. Persikeliant į kitą vietą, mes kalbėsime apie Romo Vilčiausko kitą skulptūrą, užupio undinėlę. Ši undinėlė yra prie pat užupio angelo tarp užupio kavinės. Ši skulptūra yra maža, bet to pačiu yra ir ypatinga, nes 2004 metais pakilęs Vilnelės vanduoje buvo nuplukdęs, tačiau narai ją surado ir gražino čia atgal. Taigi perėjom prie naujosios skulptūros, kurio bendradarbiavimo metu juvelyrė Viktorija Orkinė ir menininkas Jonas Gelčys sukūrė įspūdingą kūrinį, kurio palietus ausį išnyksta visas žmogaus baimės. Taigi, šiandien iniciatyvos autorės kartu su Užupio Respublikos prezidentu Romu Lileikiu ir meno pasaulio atstovės pristatyta skulptūra ne tik ypatinga sostinės šventės dienai, bet ir kartu raginimas geriau pažinti šią miesto apylinkę. Na, šiandien aš jums kol kas viską papasakau, ką žinojau, ir toliau mes įdėsim prie kitų darbų.